Taigi, sveiki visi net vis ir šiandieną mes esam vėlgi online. Ir šį kartą, žinokit, aš sumačiau, kad reikia nusipirkti biznį jau po daug laiko, kadangi aš anksčiau biznį nepirkau, kadangi aš neturėjau tam pinigų. Dabar aš pinigų turiu ir dar kiek žinau yra akcijos bizniam, tai tas yra irgi man labai gerai. Kaip supratau, 25 procentai yra, tad galim iš tiesų nusipirkti vieną iš tų biznių, iš kur kiek žinau, kad kokaino yra pats geriausias lyg ir. Bet tiksliai iš to pasakyti nežinau, tikrai negaliu, bet reikia man gal truputį ko paguglint. Tad pažiūrėsim. Taigi, žinokit, tikriausiai imsim šitą biznį, kokaino, Morningwood, kuris yra iš tiesų, kiek pažiūrėjau, arčiausiai manęs. Jis maždaug lyg ir čia yra mano namas, o čia yra biznis, o čia kažkur yra mano baikų ir tas, čia yra labai viskas mano vietoj, be to. Tikriausiai imsim šitą. Tad, na, galim nusipirkti. Buy now ir confirm. Ir pečia successful, okei. Okay. Nusipirkom. Kokaino. Kaip jisai, biznį. Dabar žiūrėsim. Stand up. Ir. Pusę serverio palygino. Gerai. Ir. Išspėjau, galima eiti iki biznio dabar. Gerai, tai šis dar mašiniuką irgi turi oranžinį prie pat manęs. Ir einam į čia. Čia. Pusantro beveik milijono vertės biznis, kaip suprantu, jam yra akcija, kiek žinau, ir neklystis kainavo 1,8 milijono prieš tai. Tai, na, žiūrėsim, kaip čia yra. Kaip čia yra. Biznis dar nesuturėjęs, kaip ir nelabai mačiau video, su kai jis turėjo biznį, aš nelabai žiūrėjau, tad. Turim biznį, kokaino. Aš kiek žinau, kiek paguglinau, čia yra pats vertingiausias, daugiausiai moka. Tad žiūrėsim ir aš tikiuosi, kad atsipirks realiai jisai. To sell and process cocaine. Okay, mes galėsim. Kokaino kaip ir daryt. Tai mums reikės, kaip suprantu, vogt supplies pagrinde. Ir reikės padaryti iš savo laptopo. Čia yra panašu į CEO business, bet realiai aš su CEO labai mažai ką aš ten kaip ir dariau. Tai, na, padarys. Gerai, tai dabar einam čia. Open road website. Gerai. The Ghost Club ir login. Ir mums reikia dabar setupinti jį. Confirm. Taigi, setupinam biznį. Ir kas čia gausis? Everybody's got to start somewhere, kid. And that somewhere is usually an empty room and a long line of credit. So get the supplies and we'll start moving. Gerai, mes turim supplies gaut. Biznis yra. Tai tikiuosi mūsų. Žinokit, šitam sesijai yra labai daug žmonių, tai žiūrėsim, kad tikiuosi, kad mums nieko neatsitiks. Realiai labai tikiuosi. Ir kažkas jau apsisuko ir jau mane seka. Wow. Wow. Vau, wow, dar nukritau, vau. Wow. Nežinau kaip aš sugebėjau, bet. Biškai nežiūrėjau, kur važiuoju, bet po tave. Gerai, jisai mane pafakti, bet mane seks. Fuck you. Gerai, o tada tiesiog važiuojam iki spoto ir. Okei, okay. Gerai. Kaip ir atvažiavom, supratau, ir čia yra. Tampa. Tai yra tampa. Gerai, kaip suprantu, reikia man tiesiog nuvežti iki biznio savo. Labai gerai, kad čia yra grynai prie pat, jis yra gerai. Ir aš gaunas nusipirkau, kaip suprantu, patį brangiausią biznį žaidime. Tikiuosi, kad nieks nebandys realiai manęs ištaškyti, labai tikiuosi. Ypač, kai ten tai vietoj yra super daug žaidėjų. Na, žiūrėsim. Žiūrėsim. Dar kažkas čia yra iš mano friendlisto. Tų pasyvų. Oh no, jeez, biškai nežiūrėjau, kur važiuoju. Tiksliau, visiškai nežiūrėjau, kur važiuoju. Ir čia yra 3 žmonės ir iš jų gali būti nužudyti mažiausiai 2, kaip suprantu. Tie, kurie yra po kairę ir aš juos pravažiavau. Nice. Tikėkimės, kad pravažiuosiu saugiai. Labai tikėkimės. Stampa yra žiauri fainas, man toks, nežinau, muscle mašina žiauri faina yra tampa. Ir vis tik, atrodo lyg ir susitakęs, kad jinai yra mano kaip ir mėgstamiausia muscle mašina. Aš realiai aišku turiu. Ir mane jau vejasi kažkas tai. Oh my gosh, are you fucking serious? Buvau prie pat. Taip visiškai prie pat buvau. Nagi, užsikurti tokią mašiną. Bet čia rimtai. Rimtai. Ant švenčių teik dabar. Fucking bitch. Man atrodo, jis bando taškyti mano tą. Kur jis yra?
Gerai. Gal neištaškys. A, nespėjo. Yes, pavažiavau metro, nice. Metro nuvažiavau. Oh damn, jam nepajo ištaškys. Kokia produkcija prasidėjo. Ok. Bet metro trūko man pirmai dabar važiuot, wow. Gerai. Kokia nors bus šiam mūsų, dėdas. Ir man čia reikia kažkaip patekti į private public sesiją, kadangi čia miškai yra bullshit, nes čia man labai bandant uždyvisi. Nes aš kaip ir būna iš tiesų bizniai, kad kažkas keistinas į juos, tai. Tai va. Open rule admin site on the secure laptop. Mes turėsim dabar resupplyant visą jį. Supratau, ir aš dabar nežinau, ar aš noriu būti šitam serve, kadangi čia man kažkas bandant visą uždyvis. Tai. Realiai labai nemanau, kad čia reikia būti. Tad, galim pažiūrėti, turim supplies, turim full, produktų neturim visiškai. Tai man dabar reikia prisijungti ir buy upgrades. Staff upgrade, security upgrade. Hire more staff. Nesvarsim galbūt šitą. A new staff, ok. Equipment. Gerai, taigi, jis kainuoja milijoną, realiai aš nežinau, ar aš tą kol kas imsiu, bet paimsiu iš susdu kol kas tikrų greidus. Dėl to kitos aš tikrai nežinau realiai, ar apsimoka, kiek žiūrėjau video, kai kurie sakė, kad neapsimoko to greido birk, bet apie jį dar man reikia pagalvoti, aišku, kadangi aš nežinau, tikrai man reikės pažiūrėti, kaip čia gausiu iš tų biznių, ar apsimoka man, apskritai jį kišu dar milijoną papildomą. Gerai, taigi, žinokit, nesuprantu, kada prasės man kaip ir biznio šitos sudarimas, kada man pradės gaminti supplies, aš žinokit, realiai neįsivaizduoju. Bet, ką mes turim palaukti, šitą biznį nereikia. Ką man reikia, ką žinau, man reikia dabar išeiti, kaip suvartau, ar ką žinau, ką man čia daryti. Exit business. Gerai, čia kažkoks yra firmų eventas, prie kurio yra žmogus, ir aš iš realiai važiavau, kad jis atskrido su lėktuvu. Tai... Nagi, come on, come on. Oba, išėmėl, nice. Gerai, taigi čia yra dabar Hydra, kaip suprantu. Ir mes ją paimsim. Tikiuosi bent jau. Inventory... No, žmonės grežia pas mane, eikit šiknon. Šiknon, kaimynai grežiantys, aš filmuoju. Oh my gosh, kaip jo šiknon. Oh my gosh, užsikiškit, kaimynai. Ir žinau, kad dabar žinau, kad žiūri grežia. Tai tikriausiai labai girdisi, bet ką padarysi. Ir fuck mano kaimynus. Kadangi aš jų negaliu pakęst, tai va. Bet dabar tai kaip ir Meriwether patrols turės naikint. Ir tas šivelis bandė paimti, bet jam nepaaišku, bet... Nors ir mane taikosi tas šivelis dar. Gerai, aš nemanau, kad taikiu nei vieną iš jų. Apcija, davai, bando pataikyti. Davai, davai, davai. Visą šitą lėktuvą aš ketinu pirkt. Anksčiau ir vėliau aš ketinu pirkt. Bet tai kada bus, aš žinau, kad neįsivaizduoju. Aš žinau, kad nelabai noriu būti prie to, kadangi ten tikriausiai mane tas bandyti pataikytis, čivelis irgi. Nors aš realiai nežinau, kad negali pataikyti, bet... Ir fuck mano kaimynus, baikit grežt, nu jis debilai, kodėl pasakyti, aš pradėjau filmuoti, kažkas turi grežt. Ir pastoviai tie patys kaimynai grežia, aš nežinau, kad ten daro, nu what the fuck. Neturi ką veikti jie. Gerai, užsikeškit, Edvis filmuoja, tai prašom negrežt. Ir jam labai daug gyvybų tam kažkodėl džetui. Kliausiai rūkst. Gerai, atrošiai pataikiau, bet... Ir aš taip ilgai juos žudau. Kilas 9, yra 9 kilai, rimtai. Yra 9 kilai, čia tik tai 3 jie. Ir... Aš negaliu tokia savo kaimynų. Žinokit, aš net nežinau, ar girdėsi, bet grežia tai žiauriai garsiai. Grinai atrodo, kad grinai už sienos pas mane grežtų, bet... Ir kodėl jie nemiršta? A, mirsti pagaliau. Gerai, jis numirė. Yra dar 3. Nepalauk, jis nenumirė. Jis visai nenumirė. Destroy the mirror. Gerai. Jis numirė visgi. Gerai. Dar 3, apalauk, jis dar 3. Gerai, štai iš priekio taip žiūrint labai yra nevarkė, bet... Ir oh my gosh, man jau taip super atsibuvo tie mano grįžimai ten jo tikliau. Ir oh my gosh, kodėl negalima nieks pranešti tos mano kaimynų darbus prieš pradant filmuoti, palaukit, galbūt man išėjus padaryti taip. Žinokit, galbūt su to net gera patogiau.
iš tų, kur taikosi, tarsi iš tų automatų. Ne, tie aš geriau truputuką pataiku netgi. Na va. Gerai, atvaro dar trupačiuką jų. Atspėjau, žinok, naudosiu šitą kaip ir pagrindę dabar jau. Nors, galbūt darbiškai misels irgi panaudosim. Davai, išlašykit viens kitą. Opa. Gerai, come on, kur tu? Op, atvaro dar vienas. Yra 5 kilai, turim dar 10, tik 7 minutės turim dar. Kaip suprantu, iš 10 arba 3, arba buvo, arba 15 arba 10. Apci, gerai, tą išimėm. Apci, ir dar garsiau grežia, kieti kaimynai mano. Oh, damn. Ir žinokit, aš tada negaliu tarėt, kadangi aš nenoriu sustabdyti vėl šitos. Šiaip būčiau startas paprastai, bet dabar jie žiūri garsiai grežia. Debilai. Žodžiu. Oh, damn. Užsikiškit, nu for fuck's sake! Debilai, what the fuck? Oh my gosh, gerai, whatever. Gerai, liko dar du. Liko dar du, ir kurie yra. Štai ten. Gerai, tas sukrito, kaip supratau jau. Gerai. Ar jis sukris, paskutinis? Ar sukris, jis antro krenta. Ap, sukrito. Gerai, jau 21 tūkstantį. 21 tūkstantį ir... Baikit grėž, debilai, what the fuck? Aš nežinau, ar jūs girdit, bet manau, kad girdit, kadangi čia nežmoniškai garsiai grežia, bet taip super garsiai. Ir įdomu, ar aš galiu pasilikti šitą Hydrą, ar aš turiu ją išmest ar neįsproks, nes aš žinau, kad jie mielai dar paskritičiau. Man atrodo, aš galiu pasilikti kaip ir aš kuriam laikui bent jau. Nope, negaliu pasilikti. Jinai sproks, žinau, kad galbūt palakysiu šiek tiek sproks, maždaug vien tik dėl to įdomumo. 21 sekundė, gerai. Aš ką darysiu, bet jau bar taip paimsim, apsiversiu, aukštinkojam. Ir... 3... 2 šokų lauk! Na, kai nori šiek tiek sproks, nemačiau gailo. Gerai, kažkur sprogo, bet gailo, kad nemačiau, bet... Dabar man reikia mažuokit mano biznų daryt, kuris yra kažkur ten. Apis yra ten. Lėktuvo galo nematau sproks, čia, okei. O tai va, taigi, mano biznis yra štai čia, bet čia yra kažkur tai mentai. Tai dabar žiūrėsim, o matau krenta, čia tas tikrių Hydra ar kaip senasi. Tai... Mums reikia čia. Ir įdomu, ar jau man pradėjo gaminti supplies iš tiesų. Ir užsikiškit, debilai jūs. Baikit grežt. Aš net filmuosiu, kaip noriu štai vietoj, kai jie grežia, bet ką padarysi. Ir judom į vidų. Tiesiog judom į vidų. Nusimam šitą parašiutą į vidų. Gerai, turim mano kokaino staff, turim mano apsaugininkus, turim dabar žmonės jau. Ir jau atsirado jie visi, kas yra awesome. Baking soda. Ir dabar daro man kokainą, ir naudoja supplies, ir... Ir jie visi yra sutriusiai, kad laukas, aš galiu, gerai, čia biškiai su šalmu, biškiai keista, bet... Čia turim, kas prižiūri. Gaminam kainą. Gerai, kie tai gamina. Ką dar turim? Turim čia dar čivelį, ką tu darai? Tu tiesiog stovi. Aš tai galiu pastumdyti. Oh my gosh! Tikrai nekreipi, ne, tikrai nekreipi. Jis Harry Potteris. Ką padarysim? Tad... Taigi, žinok, aš kai pralaikiau maždaug geras jau... nežinau, gal pusantros valandos pralaikiau. Pralaikiau gerai šitam filmuotumas GTA. Ir aš noriu papilmuoti tiesiog pabaigti, noriu papilmuoti video. Ir aš tiesiog galvoju padaryti misiją GTA Bikerių. Ir pas mane kaimynai vis dar grežia. Ir taip garsiai ir labai daug. O aš kadangi šiandien turiu tik tai maždaug kokias 4 valandas filmuotai. Jau... Didžią dalį kaip ir sufilmavau vien tik aš vietą. Tai važiuojom weapon deal padaryti ir jau grežia. Tai žinok, aš tiesiog jums praskipinsiu vėl, kad jums nereikėtų to klausyti pastoviai. Gerai, beveik jūsų spotę. Turim visą pusvalandį realiai šitą daryti. Bet aš jau tiek laiko net neturiu filmuot, kas yra blogai, palaukit, nežinau, ką reikia čia daryti. Steal the weapon cases. Tai man čia pirmant reikia tiesiog jas prašaudyti. Daugmaž. Tas išgyveno.
Kur dar vienas? Iš kur dar vienas čia yra? Realiai aš nežinau, kur jis yra, bet... kur jis yra? Ai, ten slepiasi krūmas, gerai. Mums reikia pavogti šitų Steal the Weapon Cases. Ok. Aš galiu jas imti po vieną. Ir į kažkokį tai sunkių žymių kažteis. Ok. Vienas. Aš tik bėgiausi pirmyje atgal. Ir dėliausi į tą. Oh my god, aš jį dar žiūrėk ateina. Du. Trys. Ir vienas ten, ne dar vienas šiuo ten turėtų būti. Gerai, trys. Angūdų jums imtą tolimiausią dabar. Ketvirtas ir dar liko penktas. Tai kažkodien yra čibelis vienas. Bet aš nenoriu nušaukti, kad galbūt dar atsipalinis daugiau, tai būtų labai nevarkė. Ir pamimam penktą. Penktas ir paskutinis ir... Vešim ginklus. Žinom, kiek už tų gausim iš ginklus. Go get into the truck. Gerai. Važiuosim 9 beveik kilometrus. Oh my god, šis netoli yra. Ir aš turiu tai, kad mane kažkas bandys šaudyti, aišku. Ir iš tų užsidaryk duris. Dude, kam tau... Op. Gerai, iš tų durų nereikia daryti. Šalom nuodingo kažkodėl tai. Bet dabar vešim ginklų šitą furgoną pilną. Iki... Tiksliai kur nežinau. Bet pamačiau, kad reikia, žinokai, padaryti vieną bikerių kaip ir... kaip, nežinau, misiją, galima pasakyti taip. Man liko tik 4 milijonai, oh my gosh. Oh my gosh. Žinau, kad čia yra labai mažai man jau. Norisi žymiai daugiau iš tiesų, bet... na, kaip ir reikės dar pinigų pristirbti, aišku, na, turiu biznį, galbūt uždirbam pinigų kažkiek, tai bent jau. Tai žiūrėsim, su kiek čia gausim, bet... nežinau, ar man šiuo smato kelias saugus ar ne, bet... Užsidarys jisai duris ar ne? Palauk, tai jis debilas. Jis durų neužsidaro, okei. Tai aš, nu, kad sveitės, jau važiuosim, kaip ir. Kadangi... Nematau kaip ir, kad kažkas mus pultų, ar kažkas čia vyktų, apskritai. Bet, na, važiuojam. Gerai, aš kaip ir esu vietoj. Ir žodžiu, niekas mes nepuolė. Buvau užstrigęs nuo vietoj, aišku, bet dar pamečiau durelės. Kas yra negerai, bet... kaip man čia per plaukai važiuot? Pro čia kažkaip, tai galbūt... okei. Okay. Gaunam. 20 tūkstų yra gana normaliai. Ir užduot 20 tūkstančių. Tai nuvežim ginklus, gaunam 19 tūkstančių, 500. Ir taip. Tai va, aš dabar spėjame reikia dar važyti iki biznio, pažiūrėsim, kiek mano yra supplies. Na, kaip ir supplies naudoja, bet produktų kol kas kaip ir nėra. Bet ką padarysi, tai aš turiu visai pravės tiesiog, tai kol kas nereidžiame medžinti jo, bet na, gamina kol kas, kaip supratau, ir jop, tai žinokit, spėjau žinokit, čia kartu buvo kaip viskas, taigi ačiū, kad žiūrėjot, smagu badavis ir visą gerą.